Lietuva, kai aš tave turiu, prieš akis sumirga raštų raštai ir pilna padangė vyturių ir linų žydėjimas be kraštų. Skamba ten seni šventi vardai, girių, upių, klonių ir sodybų. Sunkias skausmus karas vardai. Sidabru sėdyną šiaurės žemų. Ir suaidi vėl iš praeities. Dainos, myslės, pasakos nutilę. Ir pakyla tiltai iš nakties į didžiųjų kunigaikščių pilį. Ir einu tais tiltais į tave, Lietuvą, kai styro aukso saulės. Ir skaitau, tėvynė be tavęs. Tuščias ir beprasmis šis pasaulis. Pasaulyje yra daug gražių šalių ir miestų, tačiau žmogui gražiausia ta žemė, kurioje jis gimė. Ta žemė, jo namai, ta žemė, jo tėvynė. Šiandien pavartykime Lietuvos istorijos puslapius ir prisiminkime tuos žmonės, kurie nuoširdžiai kovojo už Lietuvos nepriklausomybę. Jų garbei atsistokime ir sugiedokime lietuvišką tautišką giesmę. Tėvynė mūsų, tu didvyrių žemė, iš praeities tavo sūnus stiprybę semia. Tegul tavo vaikai eina vien takais dorybės, tegul dirba tavo naudai ir žmonių gerybei. Prieš daugelį metų Lietuva neteko laisvės. Jo žalia sodybas atėjus 1917 m. rudenį Vilniuje slapta susirinko lietuvių inteligentų būrelis. Buvo nuspręsta sukviesti krašto atstovų konferenciją. Konferencija vyko 5 dienas. Jai pirmininkavo Jonas Basanavičius. Visi pasisakė už nepriklausomą Lietuvos valstybę. Buvo išrinkta Lietuvos taryba. Tarybos pirmininku tapo Antanas Smetona. 1918 m. vasario 16 d. Lietuvos tarybos nariai pasirašė Lietuvos nepriklausomybės. 1918 metais vasario 16 d. buvo patvirtinti ir Lietuvos Herbas, valstybės ženklas, tai Lietuvos ženklas herbas vytis. Tai ant balto žirgo šuoliuojantis raitelis, raudoname fone Lietuvos valdovas gynęs tėvynės laisvę. Pažinkime Lietuvos istoriją. Išgirskime šiandieną gražiasias lietuviškas dainas ir eiles ir gal tada mūsų širdise pabus dar didesnė meilė savo gimtajam kraštui Lietuvai. Janina Degutytė, gimtinė, pienių pieva ir šaltinis, miško šlaitas žemuoginis ir žali laukai ir Vilnius, Nemunėlio melsvos Vilnys.
žuvytės gimtinė žaliam vandenį, žvėrelį vilioja, miškai ir kalva, tau šneka gimtoji šalis Lietuva. Aš upėm upelis žydrai sujuosta, man kojas kalauja jūružės puta. Čia mano pastogiai, miškai ir namai, ir miestai, ir tu čia dainuoji linksmai. Virš tavo galvelės padangė melsva, aš, tavo gimtinė, vardu Lietuva. Nuo priklausomybės akto paskelbimo priešai nenurimo. Jie vėl veržėsi į mūsų kraštą. Lietuvos savanoriai išėjo ginti savo tėvynės. Ir tik 1989 m. rugpjūčio 23 d. nusidriekė Baltijos kelias į laisvę. Susikibkime ir mes rankomis. Susikibkime. Susikibkime visi rankomis, kaip tie žmonės, kurie stovėjo Baltijos kelyje. Taip. Ir tada mes pasijusime tvirti, stiprus, kaip ąžuoliukai, ar ne? Iškelkime rankytes. Va, kokie mes ąžuoliukai tvirti, stiprus, ar ne? Buvote tokie vieningi, kad buvote susikaupę. Na ir dabar priglauskite rankytes prie savo širdelių. Kieno širdelėse dega karšta meilė Lietuvai? Taip, mūsų visų širdelėse dar labiau suliepsnojo karšta meilė Lietuvai. Na, jau uždegė, privertė suliepsnuoti jūsų vaikai gražios dainos ir eilės. Taigi neškite šitą liepsną savo širdyse. Na ir pagalvokite sugrįžę į klases, ką jūs galėtumėte nuveikti savo gimtinės Lietuvos labui. Ačiū Jums, vaikai, už dėmesį.